Sveiki gyvi. Labas vakaras. Sveikinam visus su teatro diena. Mes šį kartą priminėsime sveikinimus ne iš žiūrovų, o bus atvirkščiai. Ir mes sveikinsime žiūrovus, kurie daugiausiai įsigijo bilietų. Klausau. Labas vakaras, ar su Agne kalbam? Sveiki, taip. Mes jums skambiname iš Kauno dramos teatro ir mano vardas yra Gintautas, šalia mane sėdi. Artūras. Ir mes labai norime jūs pasveikinti su teatro diena. Ačiū, ačiū. Taip, o gal jūs žinote, kodėl būtent mes jums skambinam? Ne, žinokit, nežinau. Jaudulys, panika, ugnies medžioklė, Peras Giuntas, Batsiuvai, Natanas išmintingasis, Kiškis pabėgėlis, Labas lapė, Žydroji paukštė. Ar jau žinote, kodėl? Lankausi. Taip, jūs daugiausiai lankotės iš visų žiūrovų, net 12 skirtingų renginių aplankytų ir mes labai norėtumėm jūs, kaip sakant, apdovanoti. Ačiū, labai smagu, ačiū viso. Iki. Viso. Ar su Dalia kalbam? Taip, su Dalia. Norime paklausti, ar galima būtų jūs trumpai pakalbinti? Iš Nacionalinio Kauno dramos teatro. Taip. Nu taip. Mes esam aktoriai, Artūras ir Gintautas, ir kaip jūs galvojat, kodėl mes jums skambinate? Nu, vat nežinau, jeigu pasakytumėt pavardę, tai gal daugiau suprasčiau. Artūras Sužiedėlis ir Gintautas Bejeris jums skambina. Kaip galvojate dėl to? O, brač, kietai čia. Va, klausykit, kietai jau čia, da taip nebuvo. Gerai. Atkai reiškia sena direktorė, tai tada pradeda biški kietų skambučių sulaukti. Užuomina, senos damos vizitas, jaudulys, Kaligula, Batsiuvei, Juditos triumfas. Kaip manote, kodėl? Užuomina, kodėl damos. Nu, tai mačiau, patiko. Aha, jūs esate antroji pagal daugiausiai įsigijusių į skirtingus renginius bilietų žiūrovė. Dėl to mes jum ir skambiname. Tai vat, norime jūs labai pasveikinti su labai teatro diena. Oi, tai jūs turėtume sveikinti. Tai va, tai mes užbėgdami už akių jūs sveikiname. Anksčiau laiko, kad taip aktyviai lankate teatrą. Ir norime padėkoti, kad jūs tiek daug lankotės pas mūsų teatre. Ir kas be ko turime jums dovanų. O taip pat, nu labai ačiū, nu labai malonu, nu tai kad maloniai pradžiuginot, nu super. Bet jeigu būtumėt nepradžiuginę, vis tiek ateičiau. Labai labai ačiū, nu labai įdomus formatas, nu nuostabu, labai džiaugiuosi, iš tikrųjų tai jūs sveikinam. Ačiū, kad jūs nenuleidžiat rankų, ačiū, kad jūs pasirinkot profesiją, kuri iš tikrųjų daro įtaką žmonėms, tiek jauniems, tiek vyresnio amžiaus ir verčia susimastyti. Ačiū, kad taip, kad esate tokie ir kad jūs turim ir kad tikime, kad ir toliau turėsim. Kad jūs įkvėpsit ir jauniems žmonėms, kurie irgi pasirinks tą nelengvą kelią. Ačiū jums labai. Dėkujame. Su teatro diena. Gyvenimas tai scena, sek Šekspyras sakė. Nu, va, kiekvienas turim savo, kaip sakant, įėjimą ir išėjimą. Ir tos vaidmenys. Ir vien žodžiu, teatras, kaip sakant, tūkstantmečius gyvuoja ir gyvos toliau. Nuostabu. Lauksime jūsų grįžtant į teatrą visada. Gerai, gerai. Dėkui visą. Labai malonu. Dėkui. Dėkui iki. Trečią vietą užima Auksuolė. 522 bilietus nupirko Auksuolė, bandykime išsiaiškinti, kodėl. Klausau. Labas vakaras, ar su Auksuolė kalbame? Su Auksuolė. Jūs nupirkote 522 bilietus į dramos teatrą ir tai yra absoliutus mūsų šio sezono rekordas ir mes norime jūs pasveikinti ir apdovanoti ekskursiją į teatrą. Oho, kaip šaunu. Ir norime dar trumpai paklausti, o 522 bilietai. Čia jūs sau ar kažkur platinat vėliau? Aš neplatinu, aš tikrai neuždarbiauju. Aš vedu mokinius, suprantat. Aš gimnazijoje dirbu mokytoje. Tai žinokit, aš visuose čia Lietuvos teatruose reiškiuosi, kur man ypač tinka pagal programą. Aš ir vakar buvau teatre, iš tikrųjų, Kauno pavasarį 72 su savo auklėtinės, nes pagal kultūros pasą mums čia nupirko. Ir kaip patiko? Patiko vaikam, labai patiko ir, žinokit, labai gerai skatina pamastyti, nu tai, žinokit, ledas. Ir net vaikam labai buvo įdomu, jie nežinojo, kad ir daugiau žmonių susidegino, o tam spektaklė kaip tik yra išvardinama ir paskui mes ten aptarė, man
stovėdami kiemelyje. Fantastika, tai klausykite, mes jūs labai labai sveikiname su teatro diena ir lauksime balandžio. Aš jūs irgi sveikinu su teatro diena, nes vat, vien žodžiu, visada palaikau teatrą, nes nuo 15 metų teatrą lankau ir man tokia, žinai, antra bažnyčia tas teatras. Fantastika, tai jūs esate tikrų tikriausia teatro mylėtoja, akivaizdu. Taip, aš šturmuotoja tokia. Galima... Mums labai gerai, suprantat, mums labai gerai, vaikai neskaito knygų ir jie, kad pamato tą teatrą, va, kai pastato ypač tos programinius ir paskui dar ten panagrinėjai ištraukas, visą kitą, jiem yra aiškiau tada, jie tokie vaizdų žmonės, žinai, ir va. Gražios tai dienos, ačiū Jums labai. Ir Jums, ačiū už gerus žodžius, viskas, bėgu, sudėjau tada. Gero bėgimo, iki. Klausau. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar čia yra Kastyčio telefono numeris, ar čia kažkokia klaida įsivėlusi? Taip, tuos erdus. Kastyčio, tuos erdus. Kodum? Turime tokios informacijos, kad jūs esate apsilankęs netgi 7 skirtinguose vaikiškose renginiuose. Jūs esate kažkoks vaikų teatro mėgėjas? Ne, mes turime mergaitės, mergaitė dažnai einam. Aišku, tai vadinasi, jūsų mergaitės yra teatro mėgėjos, taip? Ir jūs esat lydintysis asmuo, taip? Taip, taip. Mano vardas yra Gintautas Beiris, šalia mane sėdi Artūras Sužiedelis. Mes esam Nacionalinio Kauno dramos teatro aktoriai. Ir kovo 27-osios proga, žinot, kokia čia diena yra? Turėčiau žinoti, bet nežinau. Pasufleruosim, tai yra teatro diena. Aš manau, mergaitės žino. Taip, mergaitės žino. Labai norim Jūs pasveikinti su šią dieną. Lauksime Jūsų mūsų ekskursijoje ir kituose ne tik vaikiškose spektakliuose. Taip, beje, mūsų teatras jisai rodo ne tik vaikiškus spektaklius, tikrai yra ir nevaikiškus spektaklius. Mes labai gerai žinom, tik tai, kai atsirado mūsų Elzė, tai pamiršom jau tos vyresnėms. Tai kaip suprantu, lauksite, kol Elzė užaugs. Kol jinai Jūs nusives rimtesnius spektaklius, taip. Tada dar gims anūkai ir taip toliau. Ką, anūkai, reikia teatro vadovybės, sakyti, kad reikia daugiau vaikiškų spektaklių. Pasu. Labas vakaras, ar su Aiste kalbame? Labas vakaras, taip. Jūs esate viena tarp gausiausiai renginius lankančių žiūrovų, tai dėl to norime Jūs ir pasveikinti. 8 skirtingi renginiai. Norėtume paklausti, o kuris labiausiai patiko? Man labiausiai patiko, žinau, kad labai sunku pasakyti. Ir panika labai patiko. Panika, taip. Panika jau aišku, kodėl patiko. O kas dar? Dorijano Grėjaus portretas. Ir trečioj vietoj koks spektaklis? Trečioj vietoj, kas būtų gal Kaligula. Kaligula. Fantastika, labai mums smagu taip yra girdėti. Ir norėtumėm Jūs, žinokit, apdovanoti šią progą teatro dienos. Labai dėkučiau. Labą dieną, Edita. Taip, labą dieną. Jūs apsilankėte pas mus 7 skirtinguose renginiuose. O taip. Bet taip gavos, taip išėjo, kad ne visi buvo mūsų dramos teatro ir Jūs užėmėte pirmą vietą, kaip žmogus lankantis ne Kauno dramos teatro renginiuose, o kažkokiuose tai kitose. Taip. Ne formatai, gastroliniai spektakliai, tai labai džiugu ir mes dėl to norime Jūs ir pasveikinti. Ir norime paklausti, o vat, jeigu ne paslaptis, kuris renginys spektaklis Jums labiausiai patiko? Kauno dramos teatro mačiau paskutinį spektaklį Panika. Ir kaip? Labai nustebina, taip kažkaip maloniai. Ten visus nustebina. Ten visus, žinokit, nustebina. Ir visas. Taigi... Šiaip taip. Daug spektaklių, visi geri, labai seniau matyti. Gėstas ten visi. Taip. Smagu girdėti. O, žinokit, mes dar turime Jums ir dovanų už tokią ištikimybę mūsų teatrui. Balandžio 19 dieną 18 val. Labai norime Jūs pakviesti į ekskursiją dramos teatre po Doriano užkulisius. Ten bus surinkti visi ištikimiausi teatro žiūrovai. Alo. Labas vakaras, Jolanta. Labas vakaras. Kaip Jūs galvojate, kodėl mes norime Jūs pasveikinti su teatro diena? Todėl, kad jinai artėja. Žinau, kad 27. Logiška. Logiška. O kodėl dar? Tai jo, kad man nesvetimas teatras. Taip, Jūs labai dažnai lankotės ir labai dažnai perkate bilietus į mūsų teatrą. Hamletas, 44 bilietai, Balta drobulė, 93 bilietai. Tai taip patiko tie spektakliai, kad tie kartu jie atžiūrėt. Jūs neperpardavinėjate bilietų. Tai va, ta proga Jums ir skambinam. Ir dar norime Jūs apdovanoti. Ar atvyksite iš Šilalės? Kokia savaitės diena būtų?
Na, žinokit, tuoj pažiūrėsim. Žiūrėsim. Čia geras klausimas yra. Balandžio 19. Taip. Tuoj žiūrim, kalendoriuką išsitraukė Artūras dabar. Gerai. Balandžio 19 pas mus gaunasi. Sekmadienis. Ne. Ne. Trečiadienis. Trečiadienis. 9 ir koks numeris gražus. Aš taip įsivaizduoju, kad Sandra tai iškart graži. Tau nėra tokio, kad nu, šviesi tokia Sandra. Niekada blondinė. Nebūna jo blondinė. Ir juokiasi daug. Daug juokiasi. Tai. Alo. Labas vakaras. Ar su Sandra kalbame? Taip. Kaip nuotaiko, Sandra? Neblogai. Mes jūs trukdome iš Nacionalinio Kauno dramos teatro. Mes tai vaidinam teatre ir labai norime jūs pasveikinti su teatro diena. Ačiū labai. Kaip galvojate, kodėl? Nežinau, gal dėl to, kad nusimato vakaras teatre. O, vėl jūs ateisite? Šį kartą dėja neteisiu, perdaviau bilietus draugiai, nes netikėtai negaliu, bet labai, labai norėjau. Taip, supratau, tai jūs turite tokį didžiulį pomėgį pirkti į teatrą bilietus, o jeigu negalite, jūs tiesiog padovanojate kažkam? Vieną kartą tai padovanojau, o visais kitais kartais lankome. Teatralai sveikinami ištikimiausius mūsų teatro lankytojus ir jūs esate viena iš jų. Ir labai norime jūs apdovanoti. O kaip malonu, ačiū. Balandžio 19 dieną, 18 valandą, vyks Doriano ekskursija po teatro užkulisius ir labai jūsų lauktume. O, puiku, tikrai įdomu, ateisi, aišku. Taip, tai vat labai kviečiame ir jeigu jūs nieko prieš, mes dabar norėtumėm visą šitą įrašą transliuoti internete kažkur, tai neprieštarauja turbūt, ar ne? Ne, neprieštarauja. Puiku. Per Lietuvos radiją irgi, jeigu paleisim, irgi neprieštarauja, ar ne? Neprieštarauja. O per BBC, jeigu visam pasaulyje? Na, jeigu kažką mūsų įdomu, puiku, tai klauso. Tai tada antrą angliškai padarom. Hello, Sandra, this is calling from National Drama. Hi, very nice to meet you. Pavėsit, pastatė gintų. Tai dėkojame už jūsų ištikimėjimą mūsų teatrui ir iki kitų pasimatymų, iki greito pasimatymo pas mūsų teatre. Šiuo metu vartotojas neatsiliepia. Po signalo palikite pranešimą. Labą dieną. Labą dieną. Mes skambinojame iš Nacionalinio Kauno dramos teatro. Mano vardas yra Dainius Svobonas. O mano vardas yra Ridas Žirgulis. Ir mes jums norime labai pasveikinti ir pakviesti balandžio 19 dieną, 18 valandą į Doriano ekskursiją. Tadadam, tadadam, tadadam.